Boriso Nemcovo nužudimo byloje laukiama galutinio verdikto. Antradienį prisiekusieji išklausė teisėjo pateiktus argumentus ir išvyko tartis dėl sprendimo. Nuosprendžio tikėtasi sulaukti dar antradienį, bet prisiekusieji gali tartis tiek, kiek jiems atrodo būtina. Visi penki teisėmieji kilę iš Čečienijos ir neigia nužudę Nemcovą. Šeštojo įtariamojo atžvilgių tyrimas nutrauktas, nes jis nusižudė. Žmogžudystės užsakovų laikomas Čečienijos vadovui Ramzanui Kadyrovui artimas Ruslanas Muhudinovas, kuris nuo teisėsaugos vis dar slapstosi. Aršus Rusijos valdžios kritikas Nemcovas nušautas prieš 2 metus, pačiame Maskvos centre netoli Kremliaus sienų. Nemcovas užėmė aukštus politinius postus Rusiją valdant Borisui Jelcinui, vėliau pasitraukė į opoziciją ir aršiai kritikavo prezidentą Vladimirą Putiną bei Rusijos valdžios nuolaidžiavimą Kadyrovo režimui.